Brangus broliai ir seserys, Kalėdų žinia skamba paprastai, bet įkeičia viską. Dievo gailestingumas tapo kūnu ir apsigyveno tarp mūsų. Kūdikėlis Betliejuje tai Dievas, kuris nepasilieka toli. Dievas ateina į mūsų pasaulį tokį, koks jis yra. Kartais neramų, pavargusį, išsiilgusį šviesos. Jis ateina, kad sustiprintų, paguostų, atneštų taiką ir viltį. Kalėdos kviečia sustoti ir iš naujo priimti šią Dievo artumo dovaną. Tik patyrę Dievo gailestingumą galime patys tapti jo nešėjais – šeimose, bendruomenėse, visoje visuomenėje. Dievas gimsta, kad mūsų širdys atsivertų ir kad taptume jo šviesos liudytojais. Todėl šiemet kviečiu visus – statykime gailestingumo miestą. Miestą, kuris kyla iš mūsų kasdienio gerumo, iš atleidimo, dovanoto laiko, jautraus žvilgsnio, ramybės žodžio. Ten, kur žmonės priima ir skleidžia gailestingumą, Dievo artumas tampa matomas. O mūsų gyvenimo erdvės virsta Dievo karalystės atspindžiu. Tegul šios Kalėdos atneša jums ramybę, kylančią iš žinojimo, kad Dievas yra arti. Jis gyvena tarp mūsų. Tegul Jėzaus gimimo šviesa puoselėja santarvę jūsų namuose ir įkvėpia dalytis tuo, ką gaunate iš Viešpaties. Palaimingų, džiaugsmo kupinų ir Dievo malonės pripildytų šventų Kalėdų, gailestingumo kupinų naujųjų metų.